Dėl skonio ginčijamasi. Ar maistas yra žinia? Ar tinka radio eterių kalbos apie gastronomiją? Kodėl žinių radijas ėmėsi maisto temos? Kodėl ši laida siūlo ginčytis dėl skonio? Ir kodėl mes dažniausiai atsisakome ginčytis dėl skonio, pasitelkę sudėvėtą posakį dėl skonio nesiginčiama? Ar tikrai nesiginčiama? O gal atvirkščiai, ginčijamasi ir net labai smarkiai? Gal tik tas posakis, tarsi reiksminga etiketė ant prasto vyno butelio, užgožia mums naujų pojūčių pasaulį. Sveiki, malonus klausytojai. Čia Paulius Jurkevičius iš Romos. Gal kiek netikėtai išgirdau jūs klausimų lavina apie maistą. Turiu pripažinti, kad žinių radio pasiūlymas vesti autorinę laidą maisto kultūros temomis man taip pat buvo netikėtas. Apie maistą per radiją tai kažkas nauja. Mano žiniomis, Lietuvos radio stotis iki šiol vengdavo paleisti į eterį gerus, o gal blogus, virtuvės kvapus, nelabai bandė pasižvalgyti į savo klausytojų lėkštes, taurės, šaldytuvus. Realybė šiandien yra tokia. Maistas vis labiau lenda į žiniasklaidą. Žiniasklaida vis labiau minta maisto temomis. Visi Lietuvos žinių portalai daug arba labai daug rašo apie maistą. Receptai, restoranų apžvalgos, virtuvės šefų pamokymai. Žurnalų puslapiuose taip pat lėkštės ir dailios stalo serviruotės. Neatsilieka ir televizijos kanalai. Čia smarkiai verdama, troškinama, siūloma ragauti. O štai radio eteris, išskyrus vieną kitą atsitiktinę kulinarinę laidą, iki šiol buvo bekvapis ir šiek tiek beskonis. Prieš 5 metų išėjo mano pirmoji knyga Staltiesės ritmu. Tada daug kas raukėsi. Kaip 356 puslapius skirti skrandžio reikalams gryniausias snobizmas. Bet kiek prieš 5 metus Vilniuje buvo kepiklėlių ir kiek gurme parduotuvių? Ir kiek dabar? Prieš 5 metus žodis karpačio buvo labiau žinomas meno istorikams, o ne valgytojams. Dabargi sunku atrasti kavinę restoraną, kurio valgiaraštyje nebūtų įrašyta karpačio. Aš bulvinių blynų pakelės užeigoje ne visada randu, o įsibrovėlį karpačio gan dažnokai. Arba imkime kavos įpročius. Jeigu tarkime 2000-aisiais mums kas nors būtų pasiūlęs, eime išlenkti latės, ką būtume pagalvoję. Dabar latę geriame vietoje mineralinio vandens ir dar tokiais vaizdais tarsi nuo amžių amžinųjų taip darėme. Arba pamenu, maždaug prieš 10 metų atvykusius į Italiją bičiulius pakviečiau taurei prosecco. Reakcija buvo tokia, o kas tai per daiktas? Dabar kai pakviečiu, mane dažniausiai gudriai nužvelgia ir teiraujasi, o ragausime extra dry ar brut. Vėlgi, maždaug prieš 5 metų Romoje vienai pasiturinčiai poniai pasiūliau paragauti troškinto aštonkojo. Vargšė tik rankomis iš siaubo pamojavo. O štai šią vasarą pastebėjau Vilniuje, bene pats natūraliausias klausimas buvo toks. Kaip jūsų restorane meniu nėra aštonkojo? Negali būti. Visi šie į mūsų skonio kasdienybę atkeliavę nauji dalykai savaime nėra nei geri, nei blogi. Žinoma, pieniškos sribos aštonkojai siūlyčiau vis tik negardinti. Kita vertus, mes paprasčiausiai matyt nei nepastebėjome, kaip ir kada mus užgulė didžiulis gastronominės informacijos srautas. Ir jis vis didėja ir daro vis didesnę įtaką mūsų gyvenimo būdui, mūsų piniginiai, mūsų sveikatai, mūsų istoriniai atminčiai. Šiandien reikia labai nedaug. Nepasimesti prekybos centro lentynose, perprasti maisto skonį ir kokybę, suprasti, ką pasakoja vis sudėtingesni ir įmantresni restoranų valgiaraščiai, neišsižadėti savo šeimos, savo kaimo, savo krašto gastronominių tradicijų, kritiškai pažvelgti į naujas maisto madas. Visi šie dalykai, manau, neišvengiamai taps laidos dėl skonio ginčijamasi temomis. Būtent todėl naujasis žinių radio projektas man pasirodė labai simptomiškas ir pačių laikų. Maistas tikrai tapo žinia. Vis dar netikite? Prieš keletą dienų grįžau iš Milano, pasaulinės ekspo parodos. Žėjau į didžiulį spaudos centrą. Jame dirbo šimtai žurnalistų iš įvairių pasaulio šalių. Ką jie darė? Jie generavo žinią. Žinia privalėjo būti apie maistą. Nes šiandien pasaulis nori kalbėti ir ginčytis dėl skonio. Iki kito ketvirtadienio. Čia
Žinių radijas. Likite su mumis.